Taigi, ponai ir ponios, ką, pagaliau, žalias marketas, ane? Žalias, taip. Ai, ko tu žliumbi? Tu aš jums parodysiu, ko tu žliumbi. Tada, kad bitkoiną 100 štukų. Čia laimės ašaros, jebra. Atsimenat mūsų treidą, Leverage X50. Nesakysi. Sakė net žmona, oho. Ir tu nori pažiūrėti, kaip nuostolis pas tėvą. Ką? Noriu pažiūrėti, kiek pinigų čia jis praranda. Nebus atostogų šiemet. Tai aš ir sakau, kad aš blogas treideris, man. Aš sakau, kad niekada taip nedarykit. Niekada taip nedarykit. Nu va, dabar galiu pasakyti, kas čia dabar vyksta. Čia vyksta, kad aš prarandu pinigus. Minus $264. Žinot kodėl? Todėl, kad šiuo momentu nupirka 960. Va, ką tik įvyko dylas. 966 įvykdyti orderiai į pliusą. Tai va, 960 sui yra nupirkta į pardavimą, kad jie kris dabar. Nes mes nustatėm kainą, kad ne kainą, o botą, kad jis ir į viršų, ir į apačią. Tai jeigu būtų nuo tos kainos, kur mes pastatėm, būtų į apačią, būtų pirki. Dabar, kadangi eina į viršų nuo tos kainos, tai dabar parduoda. Bet esmė tokia, kad tuos 960 sui kart, kiek jis kainuoja beveik $4, 1000, tai... Bet tai va, tai 4 gabalus reikėtų įmesti, bet kadangi Leverage X50, tai padalinat iš 50 ir tiek jau sumoka, tai va, $260. Daugiau šiek tiek, nes va čia va yra $52.76 yra uždirbti. Ką tokiu atveju galima daryti? Yra du variantai. Jeigu būtų treidas tiesiog sumaišytas ir blogai atidarytas, tai mes turėtume apie 10% nuostolių uždaryti šitą treidą. Bet kadangi pas mums neutralus ir kol neišėjo kaina virš $6, mes pilnai galim laikyti tą kainą, tai čia reiškia, mums reikės dadėti savo pinigų, kad neuždarytų mums botą. Kitu atveju mes prarasim visus pinigus. Jeigu būtų spot grid botas nustatytas, tai tuo atveju mes būtumėm turėję, greičiausiai, kad būtų pirki į viršų, būtumėm turėję daugiau sui, arba atvirkščiai, mažiau sui, daugiau dolerių. O kadangi čia yra futūri, tai čia reiškia, kad jūs tai prekiaujate kontraktą ir dar jeigu leverage užsidedat, čia vakar pas mums X50, mato čia yra X50. Jeigu padarot netgi X1X2, tada jūs gaunate, kad prekiaujat ne savo pinigais, o pasiskolintais pusę pinigų iš šitos platformos. Tai reiškia, kad jūs galit kažkada prarasti pinigus. Tai va, jeigu kada prekiaujat ar kažką darot, visą laiką žiūrėkit, kad būtų spot. Tai reiškia, kad bet kas, kada kas nutiks, jūs neprarasit pinigų, o turėsit tiesiog kažkokią šūdiną kapeiką. Arba bitkoiną. Tai nedarykit taip, kaip aš darau. Žiūrėsime, kas bus rytoj. Bet čia pagal viską savaitgalį. Kaina balansuojasi apačion, kartais į viršų, bet šiaip dažniausiai balansuojasi į apačią, jau rytoj turėtų ant vakarą, gal netgi šiandien vakare, kai kažkurį tai biržą užsidarys. Tai va,
Tik prekiausime. Plius $52, 86 centai ir minus $254. Eisiu kepurei skambinti, sakysi, man reikia pinigų, nes mano botas ryja, babkės. Kam čia dar man galima paskambinti? Tai tik kepurei. Gal atiduos?